Labas vakaras, draugai. Labai greitas vlogas, be jokio ypatingo montavimo. Tai baigiu susidėti visus daiktus ir tai yra mano kaip ir visi daiktai, ką aš vežuosiu į kelionę. Plius palapinė ir miegmaišis. Viskas. Krepšiai visi tušti. Ir kas tilps, kiek dar liks vietos, kažkiek įsidėsiu iš maisto. Tikrai ne viską, viskas tikrai netilps, bet gal bent pusė, gal tilps. Tai dabar susidėjau realiai visus daiktus, ko čia man reikės visai kelioniai. Tai sąrašiukas pas mane yra čianais, man atrodo, gal 4 puslapiai daiktų. Aišku, aš čia labai smulkiai viską išskaidžiau, tai gali atrodyti daug, gal čia atrodo nedaug, bet čia tikrai yra nemažai kas sveria, pavyzdžiui, rūbai. Rūbai 2,5 kg. Tada saulės panelės plus visi akumuliatoriai turbūt kokie 4 kg. Kilimėlis, laptopas, kameros, dronas, žemėlapiai, atsarginės dalys, dar krovimo, vanduo. Dar nusipirkau šiandien šūstrą tokį. Nuo du. Čia kišasi dujų balionėlis, propano kažkoks, o čia kasetės iš armijai ir civiliams 35 eurai, plus jeigu nori 48 valandų papildymo veikimo, tai dar tokia pati kaina, irgi 35, tai žodžiu, su nuolaida 7 eurų palikau vien nuo du, nes bijau to, kad Suomijai bus man truputį ragas ir gali būti daug tikrai audų. Tai sorry, kad grįžt neku, nes dabar jau 11 nakties ir aš dar nuvažiuosiu iki banko sudėti paskutinių pinigų ir man reikia labai staigiai šitus visus daiktus susidėti į tašes ir eit miegoti, nes aš kelsiuos apie 4 ryto, tai mažai miego. Nu, viskas įtempta, viskas iki paskutinės minutės. Bet visą laiką tai pas mane, tai sakau, simple klipas, be jokio karpinio, be jokios muzikos. Ir ką dar čia įsidėjau, čia gal aktualiau vyrams, tai įsidėjau žvejobos guminukų, blizgių mipsiukų, multiplikatorį ir ryte yra tenais dvirtį įkištą, meškerytė. Tai va, tiek daiktų ir visas tas man sveria apie 45 kg su dviračiu. Nors gal taip ir šalies netrodo kažkas čia kosminio, bet žinokit, kai susikiši, tai būna wow, visas išsipūtęs važiuoji. Tai viskas, ką norėjau pasakyti ir užvadinti šitą vlogą. Last day Kaune, last day namuose, galima taip įvardinti. Ir taip, aš rytoj 5 ryto pajudu iš Kauno link šiaurės. Tai žiauri laukiu. Ir labai smagu iš jūsų palaikymo, tikrai tą jaučiu. Ir tikiuosi keliausit kartu su manim, stebėsit, komentuosit, dalinsite su draugais, pasidalinkit būtinai su draugais, kad va yra toksai vienas beprotis, kuris 9 štukas mina kilometrų, bet velomanas taip pat ir to išvažiuoja aplink pasaulį, tai yra tokių lietuvių kaip aš, tikrai ne vienas. Ir tai jūs negaišinsiu, geros nakties, įsimiegokit, o aš turbūt nelabai įsimiegosiu ir varau krauti savo žaisliukų, kuriuos naudosiu pastaruosius ateinančius 4 mėnesius. Jo. Turėtų užtekt. Ne to, kad kažką tokio pamirščiau, kaip ir viską susidėjau. Susirinkau pagal sąrašą, pas mane sąrašas yra jau uždirbtas per 4-5 metus, jisai vis pasitobulino, vis pasididina, vis pasikeičia, tai nėra tokių kliurkų, kad tuo užsidė to, ko visai net nereikia. Ne, čia jau yra pakankamai viskas išdirbta ir viskas. Sekantis vlogas, tikiuosi, rytoj. Užsiprenumeruokit, nes 4 kitus mėnesius bus įdomu.